Štai ir turime sudžiūvusius paviršius, čia tas variklio skyriaus vaškas. Tai jisai toksai, sakykime, kaip koksai, kai būna telefonas toks kaip guma padengtas, koksai nugarėlį, pavyzdžiui, nu čia kaip pavyzdys. Tai va toks labai panašus paviršius, gal tik tai labiau pažeidžiamas, kaip matau. Nu, nežinau, kiek jis čia laikys, taip gražiai supranti, apgludęs, bet kiek laikys, tiek laikys. Šiaip jau dabar, vat, nu, kaip matot, jis toks matinis. Nežinau, kiek čia matosi, kai čia eina suprast, kad jis matinis, bet smėga čia gaunasi matinis. Šiaip viskas tvarkingai čia gavosi. Toliau salonas, tai irgi iš tikrųjų panašus reikalas. Tik tai salonas vos vos jisai yra dar lipnesnis, nu, ta prasme, toksai turi kaip emelo tos savybės tokios, kai, nu, ta prasme, palietė, tai kažkas lygtais ant rankos vos vos liktų, bet labai nežymiai. Kaip ir, nu, ta prasme, tai jau vis tiek tu nepritapšnosi, nenubrauksi taip. Su nagu, aišku, gali nugremžt nesunkiai pakankamai. Tai va, tai ant šito dabar viso paviršiaus mes bandysim dėti tą garso izoliaciją. Reiks čia pasikarpyti, aišku, kokio dydžio reikia. Čia jūs dar uždėsim daugiau negu originaliai priklauso. Ir dabar dar koks dalykas, tai reikės susirast man kamštukus visus čia, kur turi užkamšytas skylutes. Čia net nežinau, čia turbūt nieko neturi. Ir žinot ką, pamiršau į šitą vietą pripurkšti, pasirodo dar eina toks balkis, visai apie jį pamiršau ir čia viduj vis dar sausa yra. Tai reiks dar su emelu praeit, blemba. Nu, biškį susimaišė žingsniai, bet ką darysi? Reik pasirašyt, kad nepamirščiau.
Pagaliau pabaigiau saloną, dar likau bagažinį ir baigėsi mūsų lapai. Čia mes apie 20 lapų čia yra sudėta. Taip pažiūrėjus net nepasakytum, bet jo. Kai kur dar dvigubą dėjom už tai, kad jisai viengubas yra žymiai plonesnis negu originalas. O, nu, kadangi aš labai norėčiau, kad dar geresnė būtų izoliacija garso negu originalų buvo. Tai čia tai neįmanoma pasiekti su vienu sluoksniu. Su dviem sluoksniais gaunasi tas pats praktiškai kaip originalas. Na žodžiu, tai čia uždėjom tiesiog, kur atrodė, kad reiktų greičiausiai dviejų sluoksnių. Nu, tiksliau normalesnio sluoksnio, kaip pat šitoj vietoj, pavyzdžiui, čia kur, nu, čia sėdynė baigėsi, sėdynė labai geras garso izoliacija, nu, turėtų jinai suteikti. Taip kad ten, nu, irgi ten biškai dvigubai prikrovami šiek tiek. Tai ši čia, kadangi praktiškai kilimas ir plonas jisai gan šitoj vietoj, ir čia dar šitoj vietoj maždaug reduktorius jungiasi su kardanu. A, ne, iš tikrųjų pamelavau, jungiasi ties ten, ai, čia pakabinamas guolis, taigi čia už tai gaunasi, kad vibracija persiduos vis tiek. Greičiausiai kažkiek tais ir nu tas žodžių garsas bus, tai už tai va šitoj vietoj tą dvigubą dėjom. Toliau reduktorius ten dvigubą dėjom, kur pats reduktorius maždaug jungiasi ties ta vieta, čia paskui sėdynė užsidėsti praktiškai neturėtų, manau, sugerti tą didumą zyzimo. Toliau čia irgi šiek tiek čia tų dvigubų primetim kai kur čia, nu bet čia iš variklių skyriaus zyzimų per daug nėra, tai nu čia tik tai dėl triukšmo iš lauko, tai kaip ir čia žodžiu. Nu, tikėkimės čia bus gerai, nes čia, nu, sakau, vienas sluoksnis, kuris yra plonesnis už originalą, tai, žodžiu, nelabai, taip sakant, gerai, bet manau, kad tikrai turėtų užtekti, nes ir kilimas toj vietoj labai storas. Nežinau, manau, kad čia problemų dėl to tikrai neturėtų kilti, nu, manau, net nesijau skirtumų. Toliau čia padengėm didesnį plotą, palikom seną tą garso izoliacinį kvadratuką ir uždėjom čia tokį dar didelį abiejose šonuose. Viską tvarkingai, ši čia irgi man atrodo nebuvo, o gal ir buvo, vėl nežinau. Ir galbūt netgi čia reiktų dar vieną uždėti, tarkim, kad ir tokį gabaliuką, kadangi čia kardanas tas pakabinamas arti ir čia plonas kilimas toj vietoj. Nu nežinau, gal ir nereikia iš tikrųjų toj vietoj. Čia sunku taip nuspręsti, iš kurios vietos sklis garsas. Nu, pagrindė sklinda garsas 30, tai iš reduktoriaus girdisi jisai kaip zyzia. Ir dažniausiai jie dar stipriau zyzia negu turėtų zyzti, tai tada dar labiau girdisi, nu žodžiu, bet esmė tame taip, o lauko izoliacija garso, tai dabar nežinau čia iš tikrųjų, nu esmė žodžiu, iškriavom kaip maždaug buvo ir plus dar daugiau, tik tai sluoksnis vietomis gausi plonesnis negu originalų, reiks dar nusipirkti papildomų tų lapų, tie lapai nepigus reikalas, ten maždaug vat suklijuota yra 100 eurų, tai apie 20 lapų, ten nu taip grubiai čia. Tai vat, o čia man reikia kokia 10 lapų bagažinėj. Manyčiau, nes čia taip kitaip nelabai žiūriu vyksta. Taip, šonuose 1, 2, kokie 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Taip primetant visiškai grubiai. Tai vat, gali būt, kad, žodžiu, 10 reiks pirkti, tai tikrai manau. Ir pritrūkau dar čia vaško beje, kas ir taip matosi, tai va, dar reiks vaško nusipirkti vieną balionėlį. Dar pasiėmėm, tikėkimės, paskutinį šitą švironto. Taip pat garso izoliacijų šitų. Čia tokių dar paėmėm porą didesnių, kadangi, žodžiu, buvo tik tai porą, tai būčiau visus paėmęs jaučiu, nes čia vis tiek dideliais lapais klijuojasi. Nu, žodžiu, kiek reikia pasipjaustyti. Tai ką dabar išpurkšim šitą, tikėkime šiandien dar spės jisai sudžiūti ir spėsim suklijuoti tą visą izoliaciją čia į bagažinę. Kas turbūt, kad nėra labai tikėtina stipriai, bet stengsimės mes. Ir pabaigėm bagažinę klijuoti izoliaciją garso. Ten kažkaip tai tų šonų
tai neklijavau, tai pagalvojau, kad čia nelabai ką yra, ta prasme, sulaikytų kokių garsų, nes bagažiniai tu nesėdi, o ten prieky sunkiai pereis, tuo labiau lauko garsai, nes čia yra patys didžiausi garsai, tai iš išmetimo bakelio ten va du sluoksnius užvariau ir čia va reduktorius, taip sakant, pati garsiausia vieta reduktoriaus, tai čia du sluoksniai irgi. Netgi trečią galima būtų užmest, bet nu žodžiu, turėtų būti gerai čia bagažiniai. Ir dar čia mes telsim šičia kelis lopukus tokius irgi, čia kur reduktorius kardanas. Tą dvigubą sluoksniuką padarysim, dar čia užmesim, kad iš ratų garsas irgi netai būtų garsiai. Taip pat dar gal ir čia būtų gerai šitose vietose, kadangi čia irgi grinai ratas šitoje pusėje. Tai čia visokie žodžiu vėjai, garsai, ratų, balų ir panašiai. Na bet žiūrėsim, čia dabar aš viską jau kiek nusipirkęs, tiek išvariau, bet dar reiks vis tiek durim pirkt, tik kai nusipirksim, galbūt čia dar įmesim, gal ir nemesim, šiaip kilimas belekoks gi ten stovi, nu žodžiu, ta izoliacija jau, aš tikiuosi, kad ir aš manau, kad bus tikrai gera ir gal geresnė iš tikrųjų negu originaliai, tai būtų labai džiugu. Beje, trijų rūšių izoliaciją šitą klijavau, čia kur buvau užsipirkęs 20 lapų, čia viską prieky. Tai va tokia va, jinai tokia kaip, vėl nežinau, be jokio nieko apsauginio čia ir esmė, kad ją kai klijavau, kai ją įkaitini, tai išorė jos labai limpa. Tai va tas nelabai patiko. Toliau paskui nusipirkau dar čia, kur tie dideli lapai dvigubi, toksai su tokia kaip vos ne plėvele gal padengta yra. Ir kitas variantas tai yra dar šičia, kur irgi kažkas lyg tai būtų padengta, nors gal nepadengta. Nu nežinau, kažkaip irgi. Esmė tame, kad šitas ne taip lipo. Tik tai jau kaip reikalas įkaitini ir tada jau, tada tik tai pradeda kažką lipti. Ir taip, kai tas vat yra įlinkimas, kai brauki su pirštu tarkim, tai šitas jau pasidavė lengviau, nes anas, kai įkaitini, tai ten brauki ir susigarankščiuoja, kiaurai praeina. O šitas žymiai patvaresnis tuo reikalu. O kalbant apie šitą su plėvele, kur yra, tai iš viso čia yra rojus, galiu pasakyti. Kaitini ten jį, gali bele kaip stipriai kaitinti, plėvelį apsaugo, gali su pirštu pralėkiai vieną kartą, viskas čia padaryta, dan. O ten tai biškį užsiknisau su tuo. Šito pirmu, tai čia iš tikrųjų buvo biškį žiauru. Bet nieko, nu čia ką padarėm, tik tai kad su šitu žymiai greičiau. Ir nežinau, čia iš esmės turbūt tas pats, tik tai kad su jį užkliuoti žymiai lengviau. Taip kad, žodžiu, turėtumėm, manau, pakankamai greitai apsisukti šitus paskutinius lapukus suklijuot. Ir, o, lemba, net dabar nežinau, ką mes čia toliau darysim. A, mes pravodkę dėsim, tik tai ne šiandien, aš jau šiandien biškį jau temšta. Ir, žodžiu, šitą suklijuosim ir varysim miegoti. Turime dar laidų, čia garsiakalbių laidai, tai čia varysim šitus priekinius garsiakalbius, kad būtų kaip ateit, nes vis tiek gale bus stiprintuvas ir panašiai žiūriu visas reikalas. Iš karto sakau, kad čia nebus pornografija kažkokia, tai darysim slyperį, taip sakant, ant audio sistemos.
Tai žodžiu, čia tiesiog reikia nusivest laidus iš galų į priekį. Dar paėmėm tokį laidą, 7 gyslų, čia toksai irgi varys nuo priekio iki galo. Čia žodžiu esmė, kad kaip pavyzdžiui, vienas laidas bus stiprintuvo aktyvacijai, kitas laidas antenai bus, nes originaliai nėra, kaip ir to laido neradau. Toliau dar vienas laidas bus, tarkim, centrinio bagažinės. Tai žodžiu, trys laidai greičiausiai vis tiek reikalingi bus, o toliau čia tie visi kiti 4 bus ant zapaso, kas tikrai nepatrukdys. Tai žodžiu, numesim tą laidą savo. Kaip ir sakiau, aš kažkada anksčiau, kad įsivedžiosim, ar bent jau stengsimės įsivedžioti visus laidus, kad čia nereiktų niekad tardyti dėl laidų kažkokių pravedimų. Tai vat, bus viskas tvarkingai ir beliks tik tai susidėti visus reikalus. Beje, dar vienas dalykas. Šiandien skambinausi dėl salono persiuvimo, ten kiek kainuotų pasidomėti ir kažką tai, ar čia jau galiu kažką planuoti ar ne. Tai greičiausiai, kad biškį reiks palaukti. Tiksliau sakant, surinksim viską su tuo salonu, koks yra. Jis ten toks sudriskęs, tada žodžiu viską ten ir paskui jau, kai bus viskas normaliai, važiuosi ir taip toliau. Tai man atrodo, po to reiks įsiūt, nes, na, sumelė nėra maža. Ten tarp 800-900 eurų su medžiaga kainuoja. Aišku, čia normalioji ten firmeliai, tokių nežinau, ten ar ten firmeliai ar ne, bet esmė, kad daug kas giria, ten dabar užkrito biškį pavadinimas, jisai puikiai dega ekrane. Tai žodžiu, kiek žinau, kad jie tikrai gerai dirba ir esmė tame, kad tai va yra. Biški turim bėdą, fiškutė mūsų yra supuvus, biški kontaktai tokie, va ten vienas iš vis nupuvęs ir laidas taip pat nutrūkęs. Žodžiu, smėtėme, kad reikia jų kažkaip tai juos atnaujinti. Paėmėm dar laidų, čia šį kartą būtent durų pravodkiai, biški buvau pamiršęs kažkaip tai, kad reiks man ten biški ją patobulinti, nu to prasme, čia dabar originaliai iš toj mašinoj. Dešiniai pusėje ateina laidai tik tai veidrodėliui ir daugiau nieko nėra, jokių centrinių nieko. Tai reikia įvest centrinį, reikia įvest šnipštuką dar čia, žodžiu, durelėse, tai man reikia 4 laidų į durelės papildomų. Tada vairuotojo pusėje kažkaip tai iš tikrųjų, nu aš dabar net pats šiaip nesugalvoju, tai esmė, kad 4 aišku yra ten tuo veidrodėliu. Ir plus dar yra 9 laidai, kurie nežinau ką daro. Tai žodžiu. Net aš galvoju, ar įmanoma, kad čia vienose duryse tik tai buvo ten, tarkim, elektrinis vienas langas. Žodžiu, aš čia kažko nesuprantu greičiausiai. Bet kokiu atveju į visas duris, manau, kad reiks įvest po 4 laidus. Čia jie yra dengti silikonu ir, taip sakant, žymiai atsparesni įtrūkimam tas šarvas ir kai va duryse būtent ten lankstosi ties viena vieta, tai labai bus gerai, tiksliau sakant, geriau nieko negausim. Tai žodžiu, paėmėm čia, tikėkit ar netikėkit, čia yra 50 eurų. Nu, žodžiu, biški normaliai, bet ką darysi.
beliko košienės, nes nori krauti. Žodžiu, čia šitur irgi paėmėm, tokio, kaip supranti, suvienijimo visiems kabeliam. Pravedėm dar vieną papildomą laiduką, tiksliau sakant, keturis laidus, tai du laidai centriniai, du laidai langui pakeliamam, kadangi, žodžiu, tiksliai dar nežinau, net ar toj pusėje tas mano bus valdymo blokas vieno ir kito, bet, žodžiu, žiūrėsim, dar nenusprendžiau, tai žodžiu, smėtame, kad vis tiek čia lygūs galai į abi pusės dabar pereina, ten va čia taip išlenda, tai kur nuspręsiu, ten ir padarysiu, tiesiog bus tokie ir paskui vieną galą tiesiog reiks į duris pajungti, o kitą galą reiks į kompą, tai žodžiu, vieno ir kitų pusėje tas pats. Toliau dar aišku, čia bus valdymas elektrinių langų, tai reiks dar laidukų pervest. Ten tie mygtukai yra tai šustri ten, žodžiu, jie paspaudė mygtuką, tai vieną grandinę atjungia, kitą sujungia ten. Bet vieną buvo įsardęs, tai biškį padegęs, žodžiu, reiks ten supaprastinti biškį ir padaryti perėdytis viską. Manyčiau, taip, tai iš tų mygtukų nereiks ten tų visų laidų, nes ten 5 laidai, man atrodo, už vieno mygtuko išeina, tai 10 laidų vest. Žodžiu, iš vieno mygtuko mums užteks 3, man atrodo, pagal mano visus baisiausius apskaičiavimus ir visas veiksmas ten su tais visais atjungimais, sujungimais vyks ir rylytėse, kur tokie padarysim rylyčių bordą, žodžiu, elektrinių langų modulį tokį alę ir viskas turėtų būti gerai, tik tai tas automatinis užkilimas langų nebus. Kitas variantas dar yra taikyti nuo kokios kitos mašinos. Arba gauti 30 modulį, nu bet žodžiu, žiūrėsim čia kaip kas ir jeigu ką, tai galima bus perdaryti belį kada. Įsėmėm tarpinę pečiuko čia, kur jungiasi jisai per tą skylę, vat. Ir žodžiu, reikia jos naujos, nes, nu, tuo prasme, geriausia pakeis naują, kad tikrai neleistų. Ir vartai, vat, reiks susirasti kažkokio pakaitalo išsikirpti, nes nauja krastoje tai 30 eurų kainuoja ten virš, tai kažkaip nekyla rankos mokėti už tokį daiktą. Labiau, kad žinau, kad jų yra pirkti, tai reiks surasti tinkamą reikalą. Dar taip pat ir šitoj vietoj reiks irgi tarpinę uždėti naują, nes nu, čia jos praktiškai jau kaip ir nėra, kaip matau. Na ir štai gavome, dabar jau panašu, kad tikrai titaninio bintų. Kaip matote, jisai toksai žymiai tolygesnis, šitasai toksai vat, atsišerpetojas. Čia ant jis pygliukai, nes, nu žodžiu, audinio tie atplaišos. Visur ten blaikstosi, o ant šito vat, praktiškai nėra, vos vos. Čia vat pati šita vieta irgi tokia tolygi, raštas aiškus. O šį čia toksai vat kaip, žodžiu, irgi tas pats tie labai atsišerpetoja. Tai, žodžiu, vat tai vat toks vat skirtumėlis. Šitas netgi primena karboną. Ir netgi raštas iš tikrųjų skiriasi ant šitų abiejų. Čia taip eina skersai, o čia eina tiesiai. Nežinau, kiek čia tas rašto skirtumas reiškia. Aišku, galima ir tą supinti taip pat. Nu, nežinau, žodžiu, esmė, kad šitas panašu, kad jau yra titaninis. Tikėkimės, kad čia titaninis.
šitiekam štukai eina šičia, vat, į tas skyles šitoj dėžutėje.